I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, žemės spindėtų, joje turi stoti mirtina tamsa. Ir kad ji nušvistų, į žemę turi pradėti kristi žvaigždžių lietus. Sveiki visi šį vakarą atėję į šokių studijos šventinį koncertą žvaigždžių lietus. Pačios nuostabiausios akimirkos, patys įspūdingiausi pasirodymai iš šou, visa tai dar prieš akis. Na, bet dabar pats paprasčiausias dalykas, kad žvaigždės krisdamos surastų vietą žemėje, jos privalo turėti traukos centrą. Nėra jokios abejonės, kad šokių studijos šokantys bateliai žvaigždutės ir žvaigždės turi savo traukos centrą, savo kometą, į kurią gali atsiremti, kurios dėka blizga viską ir šį vakarą dovanoja jums
patį nuostabiausią šou. Žvaigždžių lietus, dar kartą paplojam. Na, o į sceną aš noriu pakviesti šokių studijos šokantys bateliai vieną iš mamyčių, Editą Šuliauskienę. Labas vakaras. Tai labas vakaras tėvelėms, svečiams, susirinkusiems į 9-ąją šokančių batelių gimtadienio žvaigždžių lietų šventę. Šokėjų ir tėvelių visų vardu nuoširdžiai noriu ačiū pasakyti šokių mokyklos šokantys bateliai vadovei Vilijai Jakubauskiai. Ačiū už jūsų pastangas, kad tikite ir pasitikite. Už laiką, kurį skiriate, už jūsų dėmesį, už profesionalumą. Ačiū, kad auginate. Na, o koks gimtadienis be dovanos? Štai, nuo visų šokančių batelių merginų ir tėvelių dovana studijai. Na, o dabar norime padėkoti rėmėjams, kurie prisidėjo prie gimtadienio šventės. Be jūsų pagalbos, brangieji ir paramos, nebūtų šios šventės. Tad tariame ačiū už pagalbą organizuojant renginį. Kviečiame Robertą Deltuvą. Inga Kanapskienė. Daiva Veckienė. Manta Balčiūna. Irma Kalvaitytė. Erika Geldotainė. Remigijų Petrucionį. Tikrai yra, tikrai yra, tikrai. UAB Šypsenų laboratorija. Atstovai. Yra, yra. Paulių Jablonskį. Ir kviečiame Žilviną Gelgotą. Labas vakaras, pasinaudosiu progą. Ačiū už padėką, tai padedam kiek galim, nes matom prasmę tuose dalykuose. O šiaip tai dažnai dalyvavom jūsų gimtadieniuose, bet turbūt pirmas iki sveikinam šokio mokyklą. Tai
išaugot iš savo marškinėlių, užaugot iki mokyklos, linkim nesustoti. Ir tai, ką jūs dabar darot, aš galvoju, kad man buvo 9 metai, tai aš turbūt 9 draugus turėjau gimtadienį, jūs turiu čia surenkat pilnas eras po 500. Tai aš neįsivaizduoju, kas čia bus kitais metais, kai bus 10 metų. Tai Vilija, labai nuoširdžiai ir visą bendruomenę, taip tu ta kometa turbūt, ką čia ir man norėjau pasakyti, bet be bendruomenės, be tėvelių turbūt nebūtumėt pasiekę, tai tikrai nuoširdžiai su gimtadieniu. Ačiū labai visiems. Šaunuoliai, išdrįsot užlipti į šią, nepabijosiu pasakyti šį vakarą, holivudinio lygio sceną. Žinokit, nei Oskarai Vilkaviški yra buvę, nei Grammy, nei dar kažkokį ten palmių auksinių apdovanojimai, bet užtat pas mus yra žvaigždžių lietus. Ką jūs į tai, mėlėjai? Aš galvoju, kad žinokit, kitais metais... Kaip Žilvina sako, nežino, kas bus, aš tai žinau. Aš iškart jums galiu pasakyti, kas bus kitais metais. Kitais metais va ten ta blizganti mažoji liaunoji kometa sutrauks mus visus niekur kitur. Aš taip paprastai gerai. Taip, žinot, nu taip paprastai visai. Į Siemens areną, pavyzdžiui, tiktų? Ne. Čia buvo visiškai ne holivudiškai. Brangiai, čia buvo kažkaip, taip žinot, suvalkietiškai. Tai aš dabar leidžiu jums pasteisyti ir visą renginį. Prašau būti taip, kaip dabar pasteisysit. Kitais metais mes susitinkam Siemens arenoj! Va taip va! Šaunuoliai, na, bet žinote, visos žvaigždės galaktikos ir kometos visada turi draugų. Turi draugų ir aš į sceną, leiskite, su visą pagarbą noriu pakviesti. Pirmiausia, gerbiamą Seimo narį Algirdą Butkevičių. Nieko nelaukdama, aš gal po truputį sukviesiu visus, kad būtų paprasčiau sueiti ir mažiau stoti reikėtų per viens kitą prasilenkiant. Taigi taip pat noriu pakviesti mūsų gerbiamą merą Algirdą Neiberką. Sporto kultūros ir švietimo skyriaus vadovę Almutę Finagėjevienę. Mūsų savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja Daivutė Liklienė. Nieko nematau, ar kas ateina. Jaučiuosi, taip sakant, tikra žvaigždė, bet nieko nematanti. Oi, mielas gerbiamas Seimo narys, jau pas mus kitus kvietimus pratęsiu. Tai pirmiausia, labas vakaras visiems čia susirinkusiems. Labas vakaras, mėla Vilija. Pirmiausia, sveikindamas jūsų tokio gražių 9 metų jubiliejum, norėčiau padėkoti. Padėkoti už tai, kad jūs esate tikrai didis žmogus. Didis žmogus dėl to, kad sutelkė didžiulę jaunų žmonių grupę. Ir suprantat, kad jūs ugdot juose ir kūrėt motivaciją, kad jie būtų lyderiai. Kad jie ir baigė jūsų studiją. Gyvenime vis tiek išėję sieks kažkokių tikslų. O tai yra, tai bus ir jūsų didžiulis nuopilnas. Tai, kad jūs ir toliau atliktumėte šį puikų darbą, nes savotiškai čia yra ir tėvelių jums padėka, kurios čia mes matom pilną salę. Aš jums norėčiau įteikti, čia yra paveikslas, kuris vadinasi Laisvė. Čia yra Laisvės statulėlės simbolis, kuris yra įteikiamas Seime, sausio 13 dieną, Laisvės gynėjų dieną. Aš manau, kad šitas paveikslas, kuris vadinasi Laisvė, pasikartosiu, tikrai vertas jūsų darbo, jūsų nuopelnų, jūsų ryšto. Ir aš manau, kad šis paveikslas jūs dar labiau uždegs tai, ką jūs daro dėl jaunų, mažų, gražių, nuostabių vaikų. Džiaugiamės jumis. Ir tuo pačiu, baigdamas, norėčiau jums jūsų visai studijai padovanot kelionę į Vilnių, jeigu ryšitės atvykti. Ir aplankyti Seimą. Sėkmės jums! Na.
Na, o kol šalia manęs atkeliaus gerbiamas mūsų meras, aš taip pat noriu pakviesti Aušros gimnazijos direktorių Arūną Sernecką. Ir taip pat krepšinio komandos perlas garbės prezidentą Alvydą Šlivinską bei prezidentą Roką Šlivinską. Labas vakaras. Nuoširdų sveikinimai su 9-uoju gimtadieniu. Be abejo, kaip ir priklauso, ir gėlės, ir dovana kartu su mumis. Nuoširdžiai ačiū sakom, kad jūs garsinat mūsų kraštą savo veiklomis, savo dalyvavimu, savo pasirodymais. Ir bent vienas iš paskutinių buvo vienas pasirodymas prie savivaldybės, kur ir man teko šokti su jūsų kolektyvu. Išties, tegu idėjos pildosi ir kad tas gimtadienis, kuris įvyksta čia pas mus, tegus būna šventė ne tik čia rajone, bet ir Lietuvoje. Su gimtadieniu. Labas vakaras. Turbūt esu be galo laiminga, kai kuruoji tą sritį ir kai šalia tokie žmonės, kaip Vilija, kurios kūrybiškumas, sutelkimas jaunimo mūsų kultūrinį gyvenimą pakelia turbūt nežinau į kokį lygį ir mūsų tą laisvalaikį padaro dar įdomesnį. Labai džiaugiuosi, kad šokis šiandien dienai tapo lygia vertę neformalaus švietimo sritimi kaip sportas, kaip muzika, kaip menas. Ir 9 metai atrodo nedaug, tačiau per šiuos metus mes vieni, ko gero, pirmųjų Lietuvoje Vilijos dėka turime nevyriausybinę neformalaus švietimo mokyklą. Tad aukite, esam dėkingi už tai, ką darote. Miela Vilija, ačiū už jūsų drąsą, už jūsų nepaprastą ūktį, už jūsų ryštą ir už tai, kad jūs visuomet esate kitokie. Jums mūsų reikia. Jau vien tik pradžia, man užgniaužė kvapą, tai kasgi bus toliau, mes jau šiandien būsime Siemens arenoje su gimtadieniu. Labas vakaras. Šokių studijos šokantys bateliai bendruomenė. Aš manyčiau, kad gal net žodžių studija šiandien minint gimtadienį vadinti netgi neina. Manau, kad tai yra jau reiškinys. Taigi šiandien minime šokių reiškinio šokantys bateliai, kuris sutelkia vaikus, pedagogus ir vaikų tėvelius. Sveikinu Viliją su gimtadieniu. Sveikinu, kad jūsų studija išaugo į reiškinį, na, kuriam būdinga tikrai didžiulė bendruomenė ir galbūt nelengva būtų surasti rajone panašaus pobūdžio reiškinių. Tai klestėkite, aukite, žydėkite. Ačiū. Mėla Vilija, anksčiau kažkaip nesušokdavom į taktą, mindžiau viens kitam ant kojų, bet atėjus abiems į protą, prieš sezoną susėdom, aptarėm ir dabar džiuginam kartu ne tik Vilkaviškio kraštos ir galius, bet ir kitų miestų, kurie atvažiuoja pažiūrėti, jie didžiuojasi tavimi, jie gal nenorėtų perpirkti tave, bet mes neparduodam tavęs, nes tu esi ištikima mūsų miestui. Tai noriu pasveikyti jūsų visą mokyklą dabar su pirmais metais, studiją su 9 metais ir linkime, kad nenustotė toliau tobulėti. Brangi Vilija, tavimi reikia didžiuotis ir didžiuojasi tavimi visas rajonas, kadangi iš mažo reiškinio iš meilės šokiui išaukti į mokyklą, tai yra stebuklas. Didžiuojamės tavimi, sėkmės tau. Tai štai, mėlėjai, nereikėjo daug pristatinėti tos kometos, ar ne? Sako, mažiau kalbų, daugiau darbų. Ta kometa pati šviečia. Pati šviečia, pati spindi, pati pritraukia
Žinot, Dieve duok, kad šitas mažas gimtadienis, aš tai sakysiu mažas, Žilvinas sako, 9 draugus turėjau, aš tai turbūt kokius 2, kai 9 buvau kaime vienkėmis, žinot, o dabar pažiūrėkit, ant tokios scenos leido užsilipti, įsivaizduojat? Tai įsivaizduokit, 9 dar tik tai, tai kas bus, kai bus 19, 29, oi, toliau neskaičiuosiu, nesugebu. Na, bet ką aš galiu dar pasakyti, dabar noriu paprašyti jūsų pagalbos, žinokit. Aš suskaičiuosiu šitaip, 1, 2, 3, 4, 5, 6, o jūs 3 kart valio, gerai? Ar pasiruošę? Nes čia viskas dėl Vilijos, dėl kometos, dėl žvaigždžių, dėl šokių studijos, dėl mokyklos, dėl to, kad šis vakaras visiems būtų įsimintinas, nepakartojamas ir toks vienintelis čia Vilkaviškyje. Taigi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir vienas tas toks labai stiprus šokantiems bateliams. Štai, na o dabar, tegul pildosi svajonės, tegul skraido drugiai ir tegul gyvenimas tampa maža paslaptim. Žalios pievos tenai gyvenu, norėčiau skraidyti arčiau debesų, su paukščių pulkais plasnočiau lengvai, ten aukštai. Žoliai pasiklydęs aš ieškau kelių, vieną šapelį renku ir dedu, žingsneliais mažais, pelynų takais, užmirštais, tik nespurdė. Welcome to our tropical hideaway, you lucky
and he loved to be heard. Most little birdies will fly away, but the tiki room birds are here every day. In the tiki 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 room, in the tiki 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 room, all the birds sing words and the flowers grow. In the tiki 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 room, in the tiki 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 room, in the tiki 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 room, all the birds sing words and the flowers grow. In the tiki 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 room. A chaka chuku cha, a chaka chuku cha, a chaka chuku cha, a tiki room. In the tiki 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 room, in the tiki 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 room, all the birds sing words and the flowers grow. In the tiki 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 room. Išdykauja, žaidžia, siaučia, nežinodami kodėl ir kam. Jeigu šita žemė, lietuviška žemė, kažkam ir priklauso, tai pirmiausia žinoma vaikams. Eidami per žemę, mes paliekame pėdas. Jeigu jos tokios lengvabūdiškos, paprastos, jos išnyksta su laiko smiltimis. Jeigu jos tvirtos, mylinčios žemę, savus, tėvus ir artimus, jos tampa keliais. Keliais į lietuvišką kalbą, lietuvišką šokį, lietuvišką tautinį drabužį, į mūsų žemę, mūsų Lietuva. Thank you.
Thank you.
Grįžtam į
strangers are coming. They come to your house. They kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you're gods, but everyone dies. Don't swallow my soul. Our souls. Thank you.
You got to let the beat get
Thank you.
on over, cut some shapes, get it right up in my space and shake it. Just shake it. Dance a little, move some more, push it back down to the floor and shake it. Just shake it. Looking deep into my eyes, bend it back and do your best to break it. To break it. Girl, you really look the part, reach right out, you've got my heart, now take it. Just take it, take it, take it. Thank you.
just a spooky. They're all together hooky, the Addams Family. Their house is a museum, when people come to see them, they really are a scream, the Addams Family. Neat, sweet, petite. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't you come back no more. No more, no more, no more, no more. No more, no more, no more, no more. No more, no more, no more, no more. Dang, don't you come back no more, no more, no more. Stick you can crawl on, we're gonna pay a call on the Addams Family. Shine like glass.
and turn up the sound. Are you? Are you?
coming to the tree. They strung up a man, they say who murdered three. Strange things have happened here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? Where dead men called out for his love to flee. Strange things have happened here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? I told you to run, so we must be free. Strange things have happened here, no stranger would it be if we met at midnight. Ass bat like a boom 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 boom. Thank you.
Mikalojus Konstantinas Čiurlionis yra pasakęs labai nuostabius žodžius, kad muzika tai kelias grįstas labai aštriais ir kampuotais deimantais. Ir tuo keliu, kad ją suprastum, kad pajustum to kelio vertę, tu privalai eiti basas. Šiandien čia visko matom. Ir basom, ir apsiavę, ir maži, ir dideli. Mažiausiai, ko jūs šiandien čia girdėjote, tai buvo kalbos. Bet dėja, aš turiu jums liūdną žinę. Man mikrofoną davė. O jeigu man davė mikrofoną, tai vadinasi, aš kalbu. O žinokit, aš įkalbu daugiau nei suvalgau. O pagal mano stotą turėtumėt matyti, kiek aš suvalgau. Tai dabar įsivaizduokit, brangiai ir brangiosios, kas jūsų laukia ateinančias, pavyzdžiui, kokias... O gerai, 3 valandas. Tiks? Gerai. Jeigu tiks, tai ir pasišnekėkim. Oi, pažiūrėkit. Ne, teks reikia nulipti greitai. Bet aš, žinokit, nebereikalo čia šiandien štaip fancy apsirengiau. Tiek kartų persirengiau, buvau tikrai to žodžio prasme vėl nežino kuo. Ir už tai aš labai noriu dėkoti. Man kartais vat, patinka dėkoti. Sako, kad būtum laimingas, turi kartais pasakyti labai 3 stebuklingus tokius žodžius, kur sako, suveikia, žinokit. Tai pirmas žodis ir pats svarbiausias turbūt mūsų gyvenime, kurį visiems linkiu naudoti kuo dažniau, nes labai gaminasi daug serotonino, tai yra laimės hormono. Tai žodis myliu. Aš labai myliu visus žiūrovus šiandien esančius čia. Beprotiškai myliu šokių studiją mokyklą šokantys bateliai. Beprotiškai myliu žmonės, kurie visą tai remia, palaiko ir labiausiai turbūt aš myliu vaikų tėvus. Nes esu mama, esu tam tikra prasme artistas ir labai gerai žinau, koks sunkus yra damn šitas darbas. Būti šitų vaikų mama, pasiplokit savo. Ir tėčiai pasiplokit, ir tėčių sunku būti. Vien šiandien jūs pagalvokit, nurenk, aprenk, praraidyk, išlygink, paimk, atneš, padėk, nuneš, pasiūsk. Ne, nesisiūskit niekur, nebent atsinešt kavos ar ten, pavyzdžiui, kono. Va, tai įsivaizduokit, tai vat pirmas ir labai svarbus žodis yra myliu. Antras labai svarbus žodis yra pasiilgau. Nepasiilgai? O aš pasiilgau, renginys dar nesibaigė, o aš jau pasiilgau. Pasiilgau fantastiškų emocijų, pasiilgau muzikos garsų, pasiilgau šviesų, pasiilgau to jausmo, to kaip jaunimas dabar mėgsta sakyti, to vaibo, kurį jaučiu stovėdama šiandien čia. Aš jau pasiilgau jūsų kitame renginyje, jau pasiilgau garsistų, operatorių, apšvietėjų, visų pasiilgau. Žinokit, labiausiai aš pasiilgau to jausmo, kurį atiduoda žiūrovas, stebėdamas bet kurį artistą. Tai dažnai sakykite pasiilgau, bet į gerąją prasme. Ilgėtis nėra blogai, ilgėtis yra gera. Na ir trečias labai geras žodis, kuris aplamai daro stebuklus, tai yra ačiū. Ar dažnai dėkojate? Garsiai prisipažinkit. Na. Ar tikrai? Džiaugiuosi, labai džiaugiuosi dėl jūsų. Dėkokit. Dėkokit už tai, kad esat, dėkokit už tai, kad turit, dėkokit už tai, kad šiandien yra galimybė būti čia. Žinokit, aš žinau, kad man bekalbant šito moterim jau paskaudo ranka. Ir netgi už tai aš joms noriu padėkoti, kad taip sąžiningai laiko tą vėduoklę. Ačiū, mielosios. Nu, bet žinokit, kol dar kokia vėduoklė neatskrido iš užpakalio, dar išnekėsiu. Ir aš labai noriu dėkoti Vilijai. Miela Vilija vadovė, nesislėpk čia už tų peniuarų, nepadės, vis tiek rasim. Vienaip ar kitaip mes tave surasim. Ačiū už galimybę šiandien nusirauti stogą tikrąją to žodžio prasme. Žinokit, ne pirmas kartas velniais ant scenos susimu, bet šitokiais dar neteko. Ir netgi liemenį radau korsete, ko šiaip pas mane nėra. Tai va, ačiū visiems. Žinokit, šitas renginys dar truputį tęsiasi, jis nuostabus. Ačiū jums visiems, šokantys bateliai jūs myli. Na, o dabar...
Patylėk, moterė, ir atiduok sceną damoms. Acabou!
Just one night, all we got. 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 I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. Bye.
dar trys, mūsų būgnai skamba, mes ateinam garsiai kaip atominė bomba. Mūsų būgnai skamba, mes ateinam garsiai kaip atominė bomba. Diddly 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 didd
Get ugly. Damn, that's ugly. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Ooh. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla, la, la. Drink. Swalla, la, la. Swalla, la, la. Swalla, la, la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla, la, la. Drink. Swalla, la, la. Swalla, la, la. Everybody lose control. Undercover freaks who ain't none but trouble. Baby, I'ma tell you some, only 'cause I love ya. Jūs šiandien pasijautėt kaip Oskaruos.
Ar jūs pasijautėt kaip Grammy? O kaip Hollywood'e? Bet geriausiai mes jaučiamės kur? Čia, Vilkaviškį, šokių studijoje šokantys bateliai. Ačiū, ačiū tariu Vilijos vardu, ačiū tariu vaikų vardu. Ir noriu, kad visi kartu visiems tartume. 3, 4. Ate, iki kitų, nežinau, gal dar kitų, o gal dar daug dešimtmečių. Ate.